Elektra ir šildymas, ne vilkas ir į mišką, kaip sakoma, nepabėgs. Šalant temperatūrai lauke turime šildyti savo namus, o praktiškai kiekvienas namų įrankis yra varomas elektra. Ir nepaisant to, kad kainos kyla, sąskaitas vis tiek reikia mokėti. Prieš jas apmokant kartais kyla klausimų, iš ko susidaro šildymo ir elektros kainos ir kodėl jos tokios aukštos. Pradėkime nuo elektros. Jos kaina sudaro kelios pagrindinės dedamosios. Vieną dalį reguliuoja valstybė, kitą lemia elektros tiekėjų konkurencija ir kaina biržoje. Apie 55% visos elektros kainos, kurią moka gyventojai, reguliuoja valstybė. Į šią dalį įeina skirstimo, perdavimo, sisteminių paslaugų kainos ir viešuosius interesus atitinkančių paslaugų kaina. Antra elektros kainos dalis nėra reguliuojama valstybės ir kinta. Šią dalį sudaro įsigijimo ir tiekimo kaina. Šildymo kaina, kaip ir elektros atveju, sudaro pastovioji, kintama ir PVM mokesčių dalis. Pirmoji pastovioji dalis susideda iš personalo, įrenginių nusidėvėjimo, remonto ir būtinų sąnaudų. Kintamąją kainos dalį sudaro pasirinkta kuro rūšis, pavyzdžiui, dujos ir biokuras, kurie naudojami šilumos gamybai, taip pat nuostoliai tinkle. Ši dalis sudaro didžiausią kainos dalį kliento sąskaitoje. O ką daryti, jei baimė dėl augančių kainų kyla taip pat greitai, kaip ir pačios kainos? Pirmiausiai – nusiraminti. Augant kainoms, siekiant palengvinti žmonių gyvenimą bei užtikrinti, kad šiltinamai visiškai neištuštintų kišenės, valdžia imasi veiksmų ir siūlo įvairius sprendimus. Kad būtų paprasčiau, žvelkime į sprendimų gausą per Petro akis. Jei Petro namai šildomi centralizuotų būdų, kaip ir daugelio daugiabučiuose gyvenančių žmonių, jis turėtų įsidėmėti vieną dalyką. Jam ir jo kaimynams taikoma pridėtinės vertės mokesčio kompensacija. Tai reiškia, kad jam bus taikomas nulinis pridėtinės vertės mokestis, kuris įprastai siekia 9%. Šią kompensaciją Petras žino, nes jau ją naudojusi praėjusi šildymo sezoną ir bene 10% mažesnių sąskaitų gali tikėtis dar 2 sezonus. Dėl šios paramos Petrui niekur kreiptis nereikia. PVM kompensaciją centralizuotam šildymui valstybė taiko automatiškai. Dar viena itin svarbi paramos rūšis – vyriausybė žmonėms kompensuos elektros ir dujų kainos augimo dalį. Iki šių metų pabaigos Petrui už elektrą kompensuojama 9 centai už kilovatvalandę. Tačiau jei jo mokama kaina yra lygi arba net mažesnė nei 24 centai už kilovatvalandę, kompensacija netaikoma. Kitų metų pirmam pusmečiui valstybė kompensuos elektros kainą žmonėms virš 28 centų už kilovatvalandę, o antram pusmečiui virš 33 centų už kilovatvalandę. Elektros kainų augimo dalies kompensavimas taikomas Petrui ir kitiems jo kaimynams, nesvarbu, kiek jie gauna pajamų ar kokį elektros tiekėją bei planą pasirinko. Tuo pačiu valstybė Petrui dar šiemet kompensuos dalį dujų tiekimo kainos. Šiuo metu kompensacija siekia 2,44 centus už kubinį metrą. Skaičiuojama, kad jei dalinės kainų augimo kompensacijos valstybė nesiūlytų, žmonėms energijos kainos augtų 4-5 kartus. Ateinančiais metais valstybė ir toliau kompensuos dujų kainos augimą. Dėl šios pagalbos Petrui taip pat nereikia niekur kreiptis. Tačiau Petras nepėsčias ir svarsto apie ateitį. Tuo ypač jis susimastė po Putino pradėto karo Ukrainoje ir pamatęs energijos kainų krizę. Jis sau iškėlė klausimą, kaip atsinaujinančios energetikos išteklius galėčiau pritaikyti kasdieninėme gyvenime. Petras gali paskatinti savo kaimynus renovuoti daugiabutį ir taip taupyti šilumą. Ilgalaikiams 3 metų investicijoms, kuriomis siekiama energetinės nepriklausomybės ir energijos taupimo, biudžete numatyta per 1,4 milijardo eurų. Be to tiek pats vienas Petras, tiek kartu su kaimynais jis gali teikti paraišką aplinkos projektų valdymo agentūrai ir gauti paramą saulės elektrinės ar šilumos siurblio, biokuro katilo įsigijimui ir įrengimui. Ir galiausiai, jei Petras turi nuosavą verslą, jis taip pat gali tikėtis pagalbos. Su energijos kainų šoku susidurintis verslai gali tikėtis 2,5 milijardo eurų siūlomo paketo priemonių. Elektros kainų augimo dalies kompensavimo, subsidijų energijai imlioms įmonėms, mokesčių atidėjimo galimybių, įvairių investicinių ir apyvartinių paskolų ir taip toliau. Žinoma, tai ne vienintelė pagalba, kurios Petras galės sulaukti iš valdžios. Nuo kitų metų pradžios didinamas minimalus atlyginimas, neapmokestinamas pajamų dydis. Taip pat keliami atlyginimai, vaiko pinigai, išmokos ir pensijos. Tokiu būdu Petro ir jo šeimos perkamoji galia išliks didesnė nei kitąmet prognozuojama vidutinė metinė infliacija. Be to valdžia teikia dar vieną priemonę – būsto šildymo kompensaciją. Ja Petras gali pasinaudoti net ir uždirbdamas vidutines pajamas.
Taip pat jį teikiama ne tik centralizuotai besišildantiems, bet ir kitos rūšies kūrų – malkomis, dujomis, elektra ir taip toliau. Tad kokia suma valstybė galės padėti Petrui? Šiai kompensacijai įtakos turi būsto plotas bei jame gyvenančių žmonių skaičius. Jei Petras yra 4 asmenų šeimos narys, kuri gauna 2 vidutinius darbo užmokesčius, pavyzdžiui, už 70 kvadratinių metrų ploto būsto šildymą mokėtų ne daugiau kaip 45,5 euro. Kitą dalį kompensuotų valstybė. Jei Petras gauna vidutinę senatvės pensiją su būtinuoju stažu ir gyvena 50 kvadratinių metrų bute, pagal savo pajamas jis mokės ne daugiau kaip 7 eurus ir 2 centus. Spaudžiant šaltukui už lango ir žvelgiantį sąskaitas ekrane, nepamirškite, kad išeičių visada yra. O norintis sužinoti, ar jums kaip ir Petrui priklauso kompensacijos, visada tą galite pasitikrinti elektroniniu būdu www.spis.lt arba kreipiantis į savo seniūniją.